Sveiki, esu Greta, mergina, kuriai labai dažnai nepavykdavo išpildyti kitų žmonių lūkesčių. Pavyzdžiui, šiek tiek konteksto, kai buvau maža mergaitė ir kai per kalėdas reikėdavo kalėdų seneliui sakyti eilėraščius, tai aš vieną kartą atėjau prie kalėdų senelio ir vietoj eilėraščio pradėjau dainuoti vėl gegužės žiedus dainą. Tai tėvai tikrai raudonavo šitariu. O vėliau, taip pat darželio laikais, būtent per traukėlės, kai visi tikėjosi, kad būsiu paklusni ir gera mergaičiukė, aš bėgiodavau po grupę, gaudydavau berniukus ir stengdavausi juos kuo greičiau pabučiuoti. Čia toks mano žaidimas buvo. Tai dabar tik vyrą po kambarį gaudau šituo tikslu. Ir turbūt niekam nepaslaptis atspėtumėt, kuris čia vaikas aš esu. Tai va. Vėliau, mokyklos universiteto laikais, tėvai turėjo didelių lūkesčių, kad dukra dirbs normalų darbą. Ir kai man pradėjo rūpėti debatai, pasisakymai, visokios konferencijos, pradėjau sakyti, kad gal aš norėčiau mokymus vesti ar kažką, man mama tiesiai šviesiai ir nekartą pasakė, Greta, iš kalbėjimo tu pinigų neuždirbsi. Tai lūkestis buvo kaip ir aiškus. Bet aš nebūčiau aš, kaip sakiau, ne visą laiką pateisinu lūkesčius, tai dirbau, planavau ir 23 metų iš tikrųjų gavau savo svajonių darbą, tapau vidinių mokymų trenerė ir, kaip sakoma, tada mamai galėjau pasakyti, aha. Ir ta svajonė nebuvo tik tai tokia, kad tuo ir tapti. Ateityje aš mačiau save, būnant laisvai samdoma konsultantė, kuri veda mokymus visokiose įmonėse, mane samdo, manęs nori ir opa, galimybė. Pažįstama sako, mūsų įmonėje reikia pravesti mokymus apie mokymus. Taip, būna tokie trainers vadinasi, kada tikslas yra išmokyti, kaip valdyti auditoriją, kokius mokymosi metodus parinkti, kaip mokosi suaugusi ir panašiai. Tryniau rankomis, gal kaifas. 4 metų jau patirtis, čia mano mėgstamiausia tema, vyšnė ant torto, kaip gerai. Ir aš jau žinau, kad vat, jau kvepia sėkmė ir čia gali būti mano karjeros startas, kaip būtent laisvai samdoma darbuotoja. Ruošiausi iki išprotėjimo iš tikrųjų, dėl to, kad įmonė labai inovatyvi, tai yra IT įmonė, kurią pavadinčiau galbūt kažkiek kaip lietuviškojų, gal net ne visai lietuviškojų, bet kaip Google, įdomi, inovatyvi, viskas ten labai gerai, aš irgi rinkausi visokių interaktyvių metodų, grupinio darbo, kad nebūtų vien tik tai lekcijos, kaip čia žmonės įdomiau sudominti. Kaip tik prieš kelis mėnesius dalyvavau seminare, kuriame pasakojo apie naujus metodus. Tai prifarširavau aš tos mokymus visokių metodų, nesvarbu, kad dar nebuvau bandžius jų, galvoju, va, bus labai gerai. Taigi pasiruošimas vyko spartus ir stiprus. Atėjau aš į būtent pastatą ir turėjau turėti maždaug pusę valandos pasiruošimo. Tai vietoj to pusę valandos pasiruošimo aš turėjau minus 5 minutės, dėl to, kad buvo šeštadienis. Signalizacijai kažkas atsitiko, buvo atvažiavus apsauga, nežinau, ar iš ekskomisaro biuro, ar kažkur, klausė, ko jūs čia lendat, ko jūs einat į pastatą. Ir nu, mes negalėjom tiesiog patekti į salę. Tai po 10:05 aš įėjau į salę ir galvoju, kaip man čia viską susiruošti, rankos jau kažkaip pradėjo drebėti, bet raminau save, Greta, tavo tikslas išmokyti žmonės kaip best mokymus, nu, tu turi būti pavyzdys. Tada pradėjau rinkti žmonės. Ir mačiau, kad jų veidai nelabai patenkinti. Įsivaizduokit, šeštadienis ir jums reikia eiti į mokymus. Ane? Į darbuotojų finansuojamus mokymus. Nelabai gerai. Bet vėl aš tą raminau. Pradėjau mokymus, jie buvo anglų kalba. Dėl to, kad tai toks buvo užsakymas. Ir po vienos pertraukos vienas vyrukas pakelia ranką, sako, o gal mes galim čia daryti lietuviškai kažkokia nesąmonė, čia mes visi lietuviai. Sakau, bet buvo taip sutarta. Nu, bet o gal galim daryti lietuviškai? Ir visi, tai gal galim daryti lietuviškai? Galim, sakau. Tai atrodo nieko, ne, daryti mokymus savo gimtąją kalbą. Bet kai viskas buvo paruošta angliškai, visa medžiaga, terminologija, tai mane išmušė iš vėžio. Aš jaučiu, kaip mano spaudimas kyla, bet raminu save, Greta, tu profesionalas. Tada, po pertraukos, kas įvyko? Žodžiu, turėjau tokią užduotį paruošus, kur reikia eiti skirtingus salės kampus ir mokytis apie mokymosi metodus. Ten labai interaktyvu, vieniems reikia išklausyti įrašą, kitiems sudėlioti tokią puzlę ir viena mergina atsistoja, sako, čia mes ką, į darželį susirinkom, kad čia tokius dalykus daryt. Ir aš tada galvoju, bet čia turėjo būti geriausias pratimas, kuriuom turėjo būti įdomiausia. Ir aš tada supratau, kad kažkas ne taip. Po pietų, kiekvienas jų komentaras, kiekvienas jų klausimus, man atrodė, kad jie nori mane sunaikinti. Nu tikrai, man atrodo, kad specialiai jų tikslas yra suvaryti mane. Ir man mokės ne už tai, kad aš pravesiu mokymus, o už tai, kad ar atlaikysiu ar ne. Ir aš stoviu ir aš jaučiu, kaip strėlės eina į mane. Ir man tik tai rankos pradėjo drebėti, ką daryt, ką daryt. Tai iš esmės kažkaip va taip jaučiausi, bet vis bandžiau save rinkti gabalus.
Ir tuomet buvo labai įdomus momentas, kai man uždavė dar vieną klausimą, kad o kodėl čia taip ir ne kitaip, juk pas mus tai neveiks, čia netinka mūsų mokymams. Čia šiaip standartinė frazė, ką girdžiu mokymų metu. Aš ką šiaip daryčiau, tai turbūt priimčiau nuomonę, padėkočiau už ją, pasakyčiau, visi gali turėti skirtingų nuomonių, pasikalbėkime apie tai ar ne, arba jeigu kažkas netinka, darykime pauzę. Tai aš dariau viską taip, tik atvirkščiai. Aš pradėjau ginčytis, tai čia mano mokymai, suprantat? Aš tiek ruošiausi, o man sako, ką man reikia daryti. Ir aš tai už esu tokia nevertinama, ir tada atėjo toks dalykas, kuris vadinamas ego, ir nu, kuris. Ir aš jaučiau kaip atmosfera kaista, bet aš galvoju, kad čia taip turi būti. Nu, nes aš to įrodysiu savo tiesą ir paaiškinsiu, kaip reikia mokymus vesti, tai ašgi geriausias pavyzdys. Taip, to mes ir susirinkam čia, tam man ir moko pinigus. Ir va tada buvo blogai. Buvo labai blogai. Ir netgi nepadėjo mano jokavimas, aš vėliau supratau, ką aš ne taip darau, bet jų širdis jau buvo uždarytos. Ir taip, tai buvo blogai, bet aš yra pat pasakymas, kad what doesn't kill you makes you stronger. Bet yra kitas pasakymas, what doesn't kill you fucks you up mentally. Tai aš noriu prisipažinti, kad praėjo jau daugiau negu 1.5 metų nuo tos dienos. Šiandien aš galiu atkartoti kiekvieną detalę smulkiai, kas ten buvo. Šiandien aš išgirdus tos įmonės pavadinimo arba kad žmogus yra iš tos įmonės, aš bėgu nuo to žmogaus. Nes man atrodo, kad jie visi žino šitą istoriją. Šiandien, jeigu man kas nors pasiūlo vesti mokymus nežinomai įmoniai, aš sakau, bet aš labai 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 bijau. Ir man atrodo, kad tai pasikartos ir tai vėl bus ir vėl bus ir vėl bus ir vėl bus. Tai iš tikrųjų didžiausias fakapas nėra ta diena ir mano ilgesys. Didžiausias fakapas tai yra būtent tai, kad aš nesugebėjau su tuo susidoroti ir 1.5 metų aš visą tai nešiojausi kišenėje. Kiekvieną dieną, kai mano profesija yra vesti mokymus arba stovėti ant scenos, aš kiekvieną kartą galvoju, kad gali atsitikti vėl taip pat. Tai pamokos greitai. Pirmiausia, neįsivaizduok, kad esi visažinis ir labai labai kietas. Antras dalykas, palik vietos improvizacijai. Trečias dalykas, kad ir kas bebūtų tavo klientas, girdėk jį. Ne vien tik tai prieš kontraktą ar kažką, bet ir per ir po, visada girdėk žmogų, kuris tave samdo ir kuris tau moka pinigus. Ir dar vienas, sugebėk paleisti. Nes yra sakymas, kad žmonės apibūdina, apibrėžia ne įvykiai arba ne nesėkmės, bet mūsų reakcija į juos. Tai 1.5 metų aš save apibrėžiau kaip nevykėlę, vien dėl to, kad 1.5 metų aš nesugebėjau nuo to pabėgti. Šiandien tikiuosi šitą liniją užbraukėm. Tai ačiū.